labas rytas, suraitytas, šiandien kėlėmės, kaip ir kiekvieną rytą, kėlėmės gan ankstokai, tokios pas mus yra atostogos dažniausiai būna, aktyvios, kėlėmės anksti. Šiandien kėlėmės anksti, nes keičiame lokaciją vėl, tai kaip matėte video prieš tai, mes keliaujame šiandien į Casablanca. Tik tas video biškai netikslus yra. Nes ten rodo tiesioginį į Casablanca, mes negalim daryti tiesioginį į Casablanca, nėra traukinių ir nėra autobusų tiesioginių, reikia važiuoti per Marrakešą. Tai mes vėl imsim tą patį autobusą, grįšim į Marrakešą kitos 4 valandas ir tada 20 minučių pertrauką ir perbėgsim į traukinį, tai traukinys ten apie valandą ar dvi į Casablanca. Taip, mes turbūt per šias dvi savaitės apkeliausime pusę Maroko. Vienu žodžiu, tai va, pasilikit su mumis, jeigu norite pamatyti, nors nežinau, dabar daugiau kelionės bus šis vlogmas, kaip mes keliausim. Mes būsim Casablanca apie pusę 5 vakaro. Tai, nu va, gal kaž pirmą įspūdį. Pirmą vakarą vis tiek eisim pasivaikščioti, kažką vakarieniai susirasti pavalgyti. Tai pirmą įspūdžiai pasiveikit pamatyti Casablanca. Just show me. Just show me. I'm coming out. Tell me what to buy. But then you won't have any more money. Then you will be alone. Okay, welcome to Casablanca. Tai šitą apartmentą galiu drąsiai rekomenduoti ir parodysiu, kodėl. Mūsų, aišku, lagaminai, bet va įėjus, iš kur turim open plan, kitchen area with living room. Ir čia mažą tualetą turim pašorį. Va, kaip viskas tvarkingai, gražiai. Didelė mėlyna sofa, internetą turim, wifi, yay! Turim balkoną. I wanna go home, right? Turim TV, boys. Yeah, I think this is the internet. Taip, čia vienas miegamasis. Irgi su televizorium. Viskas labai moderniai, švariai padaryta. Yra netgi skalbimo mašina. Nu, grinai kaip namuose. Okay. Oi, daddy. Grinai kaip namuose. Dušas. Ir antrasis miegamasis irgi su televizorium. Aš čia mielai pagyvenčiau kokią savaitę laiko, iš tikrųjų, va dar vienas balkonas. Which one here? Here? Yeah, I think so. Yeah. Tai va, tikrai labai rekomenduoju. Tai tikrai labai rekomenduoju, parašysiu čia pačio, kiek mes būsim ir kiek mums kainavo. Mes būsim, man atrodo, dvi naktis šį čia. Į description boxą įkelsiu linką, per kur užsibukinam, tai irgi booking.com. Bet jo, šitas man impression, pirmas impression tikrai daug geresnis negu Agadir buvo. Tai va. Susitiksime. Einu į dabar į dušą, nes kelionė buvo apie 7 valandas ir iš Marrakeš traukiniai buvo belė, kaip karšta, visi stėdėjom susispaudę. Tai einu į dušą, atsipalaiduosiu biškį ir tada tikriausiai eisim pasivaikščioti ir kažką susirasti vakarienį valgyti. Nu ką, nusiprausėm ir išėjom, dabar einam iki vaistinės, nes vyro dukra dabar jau pradėjo kosyti, tikriausiai viens nuo kito čia biškį užsikrėtė. Tai einam, susirasim vaistinę, nusipirksim kažkokių vaistų ir tada jau, yeah. Oh, I'm just beginner. Oh, thank you.
Tai žodžiu, šnekėjau su jumis ir manęs merginą paklausė, ar aš sako vloginu, sako jo, sako, gal gali duoti savo vardą, suskalbinsi tave. Tai va tokiais atvejais kartais pagalvoju, kad turėčiau gal angliškai labiau vloginti negu lietuviškai, kad nu, daugiau didesnis ratas būtų tų subscriberių. Ir vienas žodžiu, tai va, tai išėjom pasivaikščioti, radom va vaistinę kaip tikla. Ir tada eisim kažką vakarieniai susirasti, yra skalbimo mašina, tai reikės nusipirkti minkštiklių ir skalbimo miltelių, susiskalbsim drabužius tuo pačiu. Ir nežinau, gal prie jūros nueisim, norėtume prie to Mosk mačetės didelės tos nueiti, bet pasirodo dirba jinai tik iki 4 valandų, tai eisime rytoj iš ryto. Nu ką tik grįžom iš parduotuvės, apsipirkom, tai parodysiu, ką už 559 dirhams gavom nusipirkti parduotuvėje. Tai va, tai gavom nusipirkti arbūzą, obolių, čia baby potatoes, tada mažiuką tokio aliejus, čia turbūt alyvuogių aliejus, jo. Tada salotos, duonytė, čia 2 citrinos matau yra, sūrio. Servetėlės, 3 pomidorai, na šiandieną kepsimės steiką, tai turėsim darytis pasalotų. Druskos va tokį maišiuką, aš 2 dirham pamačiau, kad yra. 6 kiaušiniai bus pusryčiams, sviestas, agurkas, čia yra tas garlic, nu žodžiu, žinot kaip lietuviškai. Tada čia tokias dvi rūšių mėsytės vištienos pėmė, čia būtent su muštinėms galvoju. Ir radom va tokį mažą pakeliuką skalbimo miltelį, išsiskalbti drabužiams. Tai va, tai 559 dirham, tai būtų apie kokią 55 svarai, aš sakyčiau, beveik maždaug panašiai Anglijos kainos iš tikrųjų. Net nustebau, kad iš tikrųjų tiek daug sumokėjau, nes tikėjos, kad bus pigiau. Tai labai labai panaši kaina gavosi. Tai va, tai nežinau, sakau maždaug apie tiksliai 50-55, tai plus minus porą svarų. Tai va, o dabar jau žiūri pradeda temti, bet dar norim varyti prie jūros. Na va, ir atėjom prie jūros, dabar yra pakilęs tas jūros lygis, bet nežinau kaip aiškinti, nesimato kranto, bet tenais mes turime mečetę labai gražią, nerealiai gražią mečetę, mes rytoj dieną eisim pasivaikščioti aplink ją, visi fotografuosim, mano vyras su dukra planuoja gal eit net ir pasimelsti į ją. O šiaip tai visai gražu, čia gražu, man irgi gražiau negu Agadir iš tikrųjų. Įdomu, kaip viskas dieną labiau atrodys. Tai va, ta mečetė tai nerealiai graži. Mes pravažiavom su taksi iš traukinių stoties, tai visi vis wow, kaip pamatėm. Guys, could you please look at me? Boing, boing. Be careful, no? Oh, no,
Okay, hinap. Nu ką, čia, man atrodo, ir pabaigsiu šį vlogą prie šito vaizdo. Ir susitiksime jau rytoj. Rytoj eisim, kaip sakiau, dienos metu eksplorinti. Ir apžiūrėti Kasablanką dienos metu. Tai va, iki rytojus. Bye!